mano vardas Mindaugas. Simona. Mes atvažiavome į Lindihopo klubą. Kaip matote, esame dabar Stoties rajone. Einame, Keliaujam pasiimti draugų ir parodyti, kur mes esam. Štai, jeigu pažiūrėtume tenai į viršų, mes esam prie paradinio geležinkelio stoties įėjimo. Tai jeigu dabar pažiūrėtume aplinkui, matome ten ponio, kaip žiedas, pirmas stotelė, žiūrėkime, paradinis įėjimas. Vėl. Jau draugai laukia, matome? Draugai, eime į klubą! Keli susitiksime daug draugų ir bus labai smagu. Net nevyčia pasidaro bloga, mes yra turim maistinę. Jeigu norit valgyti, galima maksimum nukreipti sumuštinį. Jeigu trūksta pinigų, galima nueiti medicinos banką ir jų gauti nemokamai. Statybos darbai veiks atsargiai. Atstovi dar daugiau draugų. Įkirti draugai. Ar jūs atėjote į Lindihopo klubą? Taip! Štai mes parodysiu, kur jis yra! Eina! Yra daug vaikų! Yra daug vaikų! Eikime pašokti! Eikime pašokti! Jeigu dar netyčia pasimestis, man surasi karovą! Dabar jeigu eisit į šitą pusę, čia yra daug draugų. Profesorius Kestutis parodys, ką reikia daryti, kad įeitumėt į vidų. Dar draugai! Tokį lygą virkui! Ketvirtas aukštas. O, dvytas!